Garbėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis su valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks šeštadienį, gruodžio 12 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Kurėjau dievišką žvaigždžių, šviesybę tikinčių žmonių, o Kristus atpirkai visus, išgirk maldavimus graudžius. Žmonijos pasigailintis, iš prapulties ištraukiantis, pasaulis silpna gelbsintis, žaizdas kaltųjų gydantis. Kai sutemos jau leidosi, iš garbingosios motinos, mergelės iščių užgimiai, tarsi jaunikis žengdamas. Tad prieš galybę tavąją visi angelių puolame. Ir danguje, ir žemėje, visi mes tavo valioje. Maldavėme švenčiausiasis pasaulio teisateisintis, nuo priešo klastingiausiojo strėlių šio žemė gelbėki. Geriausiasis karaliau, tau, su tėvu, tėvų negarbė, ir dvasiai atgaivintoje per amžius nesibaigiančius. Amen. Džiugauk į Jeruzalę, nes ateina tavo gelbėtojas. Aleliuja. Džiugauk į Jeruzalę, nes ateina tavo gelbėtojas. Aleliuja. Šlovinkite viešpatį, kurie jam tarnaujat. Šlovinkite viešpatės vardą. Te būna pašlovintas jo vardas, dabar ir per amžius. Nuo saulėtikio lygi saulėlydžio. Te būna šlovinamas viešpatės vardas. Virš visų tautų išaukštintas viešpats, jo garbė aukštesnė už dangų. Kas prilygsta viešpačiui mūsų dievui, kuris aukštybėse viešpatauja. Bet ir lenkiasi, kad pamatytų, kas dangui. Ir kas žemė? Jis pakelė silpną žmogų iš dulkių, ištraukė elgetą iš šiukšlyno. Kas pasodintų su kilmingaisiais, su savo tautos didžiūnais? Bevaikiai moteriai namus jis suteikia, laiminga vaikų motina ją padaro. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Džiugauk į Jeruzalę, nes ateina tavo gelbėtojas. Aleliuja. Aš esu viešpas. Mano teisumas jau priartėjo ir mano išgelbėjimas neužtruks. Aš esu viešpas, mano teisumas jau priartėjo ir mano išgelbėjimas nebeužtruks. Juo pasitikėjau, netgi kai skundžiausi. Esu baisiai sielvarto prislėgtas. Net kai nustėręs bylojau, visi žmonės melagiai. Kuo atsilyginsiu viešpačiu už visą, kai jis taip dosniai man davė? Viešpačiai kelsiu išganimo taurę, iš aukštasi viešpatės vardo. Savo įžadus viešpačiu ištesėsiu, regint visą jo tautai. Akise viešpatės brangus, mirštantis jo ištikimieji. O viešpatė, aš tavo tarnas, tau tarnauju, sūnus tavosios tarnaitės. Mano pančius susitraukėjai. Tu tau atnašausiu dėkojimo auką ir šauksiasi viešpatės vardo. Tavo įžadus viešpačiu ištesėsiu, regint visą jo tautai. Viešpatės namų atšlainos, tavo viduryje, Jeruzalė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Aš esu viešpats, mano teisumas jau priartėjo. Ir mano išgelbėjimas neužtruks. Iš dykumos uolynų į Ziono kalną atsiųsk viešpatę avinėlį, žemės valdovą. Iš dykumos uolynų į Ziono kalną atsiųsk viešpatę avinėlį, žemės valdovą. Jėzus Kristus, turėdamas Dievo prigimtį, godžiai nesilaikė savo lygybę su Dievu. Bet apiplėšė pas save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmonės. Jis ir išorė tapo kaip visi žmonės, jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą, kilniausiai iš visų vardų. Kad Jėzaus vardui priklauso kiekvienas kelias, danguje, žemėje ir po žemė. Ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovė išpažintų, Jėzus Kristus yra viešpas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Iš dykumos uolynų, į Ziono kalną, atsiųsk viešpatie avinėlį, žemės valdovą.
Skaitinys iš pirmo laiško tesalonikiečiams. Pats ramybės Dievas jūs tobulaitę pašventina ir tai išlaiko sveiką bei nepeiktina jūsų dvasę, sielą ir kūną mūsų viešpaties Jėzaus atėjimui. Tasai, kuris jūs šaukia, yra ištikimas, jis ir įvykdys. Parodyk mūsų viešpaties savo ištikimąją meilę. Ir mūsų išgelbėk. Savo ištikimąją meilę. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Parodyk mums viešpatie savo ištikimąją meilę. Parodyk mums viešpatie savo ištikimąją meilę. Buvo Dievas siųstas žmogus, vardu Jonas. Jis atėjo kaip liudytojas, kad paliudytų šviesą. Buvo Dievo siųstas žmogus, vardu Jonas. Jis atėjo kaip liudytojas, kad paliudytų šviesą. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visa galis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaida iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sosų ir išauština nuolankiuosius. Auksančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius iš jomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Buvo Dievas siųstas žmogus, vardu Jonas. Jis atėjo kaip liudytojas, kad paliudytų šviesą. Melskime Kristų, kuris yra visų jo laukiančiųjų džiaugsmas ir garbė. Ateik viešpatė ir neužtruk. Ateik viešpatė ir neužtruk. Džiugaudami laukiame tavęs ateinant. Ateik viešpatė, Jėzau. Ateik viešpatė ir neužtruk. Tu esi pirma visų amžių. Ateik į pasaulį išgelbėti mūsų. Ateik viešpatė ir neužtruk. Tu sukūrei pasaulį ir visą, kas jame gyva. Ateik atpirkti savo rankų. Kūrinio. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tu priėmė mūsų mirtingą prigimtį. Ateik mūsų išplėšti iš mirties viešpatijos. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tu atėjai, kad mes turėtume gyvenimo pilnatvę. Ateik ir padovanok mums amžinai gyvenimą. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tu panorėjai visus žmonės suvienyti savo karalystėje. Ateik surinkti tų, kurie trokšta išvysti tavo į veidą. Ateik viešpatie ir neužtruk. Trumpai atsilai, sakykime, savo asmenės prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleis mums sugundyti, bet gelbėk mums nuo pikto. Dieve, matai, kaip stropiai tavieji žmonės rengiasi kalėdų šventai. Padėk mums sulaukti brangiosios išganytojo gimimo iškilmės ir su gaiviu džiaugsmu ją atšvęsti. Prašom ir mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyveni ir išpatauji per amžį. Viešpats mus te palaimino, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda į amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame už bendrą maldą.